Kovai už imperiją pasitelkėme SnowGamer kompiuterį iš Skytech ir MSI. Sveiki, čia Žaismo DNR ir mes kylame į kovą už imperiją. Miniatiūrų žaidimas Warhammer Fantasy Battles atsirado daug anksčiau nei žymesnis Warhammer 40 tūkstančių. Taigi ši žaidimo visada turėjo daugiau nei 30 metų vystymosi. Įvairaus tipo žaidimai, straipsniai, išplėtimai, knygos, jie sukūrė neprilygstamą tamsų fantasy pasaulį. Na, o tada Games Workshop direktorius Kirbis kaip tikras verslininkas nutarė įkalti paskutinę vinį į kompanijos žlugdymo planą ir sunaikino Fantasy Battles. Šį žaidimą pakeitė daug prastesnis Age of Sigmar. Visa laimė, kad tuo metu Creative Assembly toliau triūsė prie Total War Warhammer paskutinio didelio Warhammer Fantasy Battle pasireiškimo. Taigi imperija Karlo Franco karūnavimo metais. Dideli gotikiniai miestai ir maži kaimeliai apsupti tamsių miškų. Naujasis imperatorius stengsis suvienyti savo valdas. Be įprastų trukdžių iš ambicingų princų jo dar laukia susidūrimas su nemireliais. Manfred von Karstein yra į imperijos sostą besikesinantis vampyras. Jam paklūsta ordos visokių mirties padarų, o jo magija nuodija žemę. Tačiau žmonės beveik neturi jokių problemų su nykštukais, jo labiau, kad jų karalius yra pasiryžęs suvienyti visus nykštukus ir išstumti orkus bei goblinus iš senųjų požeminių miestų. Tuo tarpu legendinis orkas Grimgor Ironhide kaip tik žiūri į šiaurę, į paskutinius nykštukų miestus ir žmonių imperiją. Tuo pačiu žaidime yra iš Artūro mitų plaukusi magiškoji Bretonija, kurios kompanijoje valdyti negausime. Tačiau pinigingesni žaidėjai galės nusipirkti DLC, o ši leis griebti chaoso marodierių ir karių valdžią į savo rankas, kad sudegintumėte senąjį pasaulį iki pelenų. Pačiam naujausiam papildyme net galima imtis valdyti chaoso dievų iškreiptų mutantų žvėriažmogių ordų. Kas gali išgyventi tokiais tamsiais laikais? Geriausius šansus turi serijos veteranai, kurie glaudžiai susipažino su Total War Attila. Strateginis žemėlapis vis dar suskaidytas į provincijas, kurios savo ruoštų turi po kelis miestus harmoningai dirbančius tavo žemio tobulinimui. Provincijų sistema sumažina rūpesčių dėl miestų. Lengviau ir samdyti armijas, nes tai gali daryti bet kurioje provincijos dalyje, net vidury lauko. Strateginėme žemėlapyje sprendžiami ir diplomatiniai klausimai. Nelaimiai kaip ir Attila, visos tautos nekenčia imperijų, todėl ilgainiui darysis sunku sudaryti prekybos sutartis. Nelengva bus ir absorbuoti savo rasės frakcijas, o tai vienas svarbiausių augimo būdų. Laimei šiame žaidime atsirado viena nauja kliūtis. Žmonės ir vampyrai gali užgrobti tik vieni kitų miestus. Tas pats galioja orkams ir nykštukams. Tad kai kurios rasės natūraliai nesivaržo tarpusavyje, tačiau niekas netrukdo kariauti ir paplėšti gyvenviečių. Kiekviena rasė turi tam tikrų savybių susijusių su strateginiu žemėlapiu. Lengviausia valdyti tikriausiai imperiją. Jokių rimtesnių apribojimų, bet to talentingi karvedžiai gali būti paskirti į tam tikras pareigas, o tos pareigos suteikia taktinio pranašumo. Nykštukams tuo tarpu reikia rūpintis savo nuoskaudų knygą, į kurią įrašomas kiekvienas pralaimėjimas. Jei kaupsi nuoskaudas ir neskubėsi keršyti, pavaldiniai paprasčiausiai ims ir sukils. Koks nykštukas palieka nuoskaudą neatlygintą? Orkai tuo tarpu turi būti agresyvūs, kitai pradės kovoti tarpusavyje. Kita vertus, smarkiai pakėlus kovinę dvasę, prie jų sujungsis vis naujos orkų gentys. Taip atsiras daugiau mažiau nevaldomos draugiškos sąjungininkų armijos. Vampyrai tuo tarpu gali daug greičiau sukaupti armijas, tačiau jie turės problemų žemėse, kurių neteršia jų magija. Kita vertus, gyvųjų armijos patarė nuostolius žygiuodamos vampyrų teritoriją. Dirbtiniam intelektui šie siužetiniai vingiai yra gryna mistika. Jei kalbėsime apie strateginius trūkumus, tai pasakysiu, kad labai trūksta vaizdo intarpų. Attila kiekvieną istorijos skyrių paženklino tikrai įspūdingų nuotaiką nulemenčių filmukų. Warhammer tuo tarpu net didžioji chaoso invazija paskelbimo yra kaip ir bet kuris kitas įvykis. Gali net pražiopsoti, ypač jei negyveni prie Kislev sienų. Tas pats liečia ir papildomų misijų grandinės. Jos įdiegtos labai nuobodžiai. Yra keletas unikalių mūšių, bet dauguma užduočių nuobodžios ir pasikartojančios. Pavyzdžiui, kad ir už ką žaistum, vienu metu turėsi surinkti 10 tūkstančių aukso savo biudžete ar siuntinėti agentus į tam tikras provincijas. Nelabai įdomu ir tikrai neepiška. Na, bet po dienos darbo strateginėme žemėlapyje galiausiai vis tiek teks susiremti ir mūšiuose.
Didžiam visų Warhammer fanų džiaugsmui Total War variklis pagaliau tapo suderinamas su skraidančiais padarais magija ir monstrais. Nebereikės daugiau kliautis vien Rusijos modifikatorių išmone. Tad armijos žmonių, orkų, nykštukų ar skeletų žygiuos viena prieš kitą. Savo gebėjimais joms talkins įvairaus plauko burtačiai ir galingi karžygiai. Greta jų matysime patrankas, milžinus, sužvėrėjusius vampyrus, drakonus ir kitus fantastiškus monstrus. Herojai pirmą kartą lakstantys be palydovų bus verti iš tiesų dalinių. Nelaimiai mūšiai vyksta kiek per greitai, kad galėtumėm jais mėgautis. Pastoviai turi tikrinti situaciją ir nukreipti karius ar magiją ten, kur reikia. Be to, palūžę daliniai labai erzinančiai mėgsta grįžti į kovą. Tačiau moderiai jau pradėjo spręsti ir išsprendė visas tokias balanso problemas. Jei Total War žaidžiame rugpjūtį, nėra reikalo žaisti be modifikacijų. Laimei Creative Assembly daug geriau padirbėjo prie vizualinės dalies nei prie balanso. Imperijos kariai gal galėtų būti šarvuotesni ir tai turbūt didžiausia kritika. Tačiau tvirtovės atrodo įspūdingai. Dauguma žemėlapių irgi yra atmosferiški, burtai yra tikrai ryškus. Jei būtų laiko pritraukti vaizdą arčiau, galėtumėm mėgautis orkų susirėmimais su chaoso kariais. Kaip jau minėjau, to laiko galima išlošti naudojant modifikacijas, arba tiesiog išugdant įprotį įrašinėti savo žaismą. Tačiau net ir be šių patobulinimų, kiekvienas privalo rasti akimirką tam, kad pasimėgautų klasikinių kavalerijų puolimu, išsvaidančių pėstininkus į visas puses. Gal šiek tiek gaila, kad dvikovų sistema iš Mark of Chaos neišgyveno iki Total War versijos. Total War Warhammer yra puikus žaidimas tiek Total War, tiek Warhammer fanams. Kuo toliau žaidi, tuo labiau myli Warhammer Fantasy ir tuo aršiau nekenti Age of Sigmar. Žinant Creative Assembly, senasis pasaulis gyvos toliau šeriamas DLC ir gal net Attila lygio papildymais. Ir tikrai, kuo čia skūstis? Aukščiausiasis čempionas Archeon the Ever Chosen gali būti Games Workshop numylėta princesė. Galbūt jis išgyveno pasaulio pabaigą, tačiau dabar turi šansą suminti jo veidą į purvą, o jo murzinus smirdančius chaoso karius išblaškyti garinio tanko ugnimi ir riterių polimais. Na kogi daugiau norėtųsi iš gyvenimo. Čia buvo žaismo DNR ir mes iš gyvenimo norime tik daugiau laiko.